Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Na kągi, labas vakaras visiems gamingo mylėtojams, žiūrovams ir žaidėjams. Mes tęsiame savo transliacijas ir pradedam B grupės kovas. Liko vienas nesužaistas mačas A grupėje. Dėl pirmos vietos Rytis Vyšniauskas kovos su Aurimu Cibulsku. Tikrai turėtų būti labai įdomu. Įdomi labai gavosi ir dramatiška kova tarp Manto Katlerio ir Justino Jankevičiaus. Jeigu nematėte, tikrai siūlome pasižiūrėti. Na, o dabar pristatome B grupės kovas. Gaila, kad COVID-as šiek tiek pakišo koją, ranką, ar ką ten jisai gali pakišti. Taip, galbūt net ir tai. Ir mes turėjome keisti šiek tiek dalyvių sąrašą paskutinę akimirką, bet vis tiek, keturi dalyviai grupėje, tai Tomas Langvinis, Vytautas Mikaitis, abu jie visai netrukus pradės. Šio turnyro kovas Milwaukee Bucks ir Phoenix'o Suns komandos susitiks. Taip pat Karolis Tiškevičius ir OG Version yra tokia B grupės sudėtis. Turėtų būti tikrai nemažai įdomių mačų. Tikimės, kad visi pademonstruos gerą žaismą ir transliacijos tos bus smagios. Vytautas Mikaitis, po kurios pertraukos grįžta į mūsų turnyrus, labai lauktas, labai mylimas Praval Turo direktorius, fantastiškai mokantis juokauti savo socialiniuose tinkluose ir ten turintis įspūdingą armiją sekėjų. Na ir šiandieną jisai grįžta su Milwaukee Bucks į NBA 2K žaidimą. Tikrai labai džiaugiamės, kad Vytautas Mikaitis rado laiko. Jau kaip aš dabar pasiruošęs esu. Tik kad net redį nepaspaudys. Netikėtai. Užsidėjau bankrutavusios beveik komandos. Aha. Kurčių milijonas palingi, bet. Ką, kaip, aš tai galvoju, kaip gyvenu. Kurtis, man atrodo, laiko kažkokią paslaptį, kurios, jeigu būtų pasakęs. Tikime susitarti. Nu, nes jau kiek kartų išėjo ir grįžo. Nu ką, dabar gal bus pristatymas. Nu, bet matai, tokią mergičką įkišo iš tą žaidimą irgi reporterį. Jo. Jo. Yra labai šiaip grafika, labai faina. Aš galiu, va, pažiūrėjau savo patirties. Aš esu ant Antetokumpo gyvą matęs. Mhm. Taip. Tu daug ką esi matęs? Daug ką čia gyvą esi matęs. Gal ir iš čia kažką tai esi gyvą. Nu, blemba, geras, be jokio pristatymo, tipo straight, nu gerai, gerai. Tai čia buvo, visi žino. Tokie. Milwaukee Bucks, Jrue Holiday, Dante DiVincenzo, Chrisas Middletonas, Janis Antetokounmpo ir Brokas. Praktiškai mūšis dėl pusfinalio. Chrisas Paulas, Devinas Bukeris, Mikalis Bridgesas. Vidurio linija iš karto galiu. Oba, eik, eik, eik. Fa. Pradeda mūsų transliacija iš... Laisvas, nepataikyt tritaškio tokio. Ei, gerai. O čia jau mes ten rimto žaidžiame. Jau viskas, čia jau rimtas. Vai, tai tau jau aleliuja. Nu, tai davai, verškis, verškis. Nematau, pro ką verškis. Nu kaip aš tai. Aš truputėlį dar nesidengsiu, o paskui jau dengsiu, gerai. Šiaip tai lauki to momento, kaip aną kartą tu pradėjai labai riebi ir negražiai rūsiškai keikis. Ne, dabar taip nebus. Aš pasimokiu. Iš tikrųjų, oi, kaip gražu. Devinas Bukeris kala kamuolį iš viršaus, atsako taip pat dėjimu į prieš tai Bruko Lopiso buvusį dėjimą. 2-2. Pakankamai agresyviai ir rezultatyviai. Iš karto prasidėjo šios rungtynės. Janis Antetokounmpo, neabejotinai pagrindinis. Tik jau brolio Antetokounmpo žaidžia baksuose. Aš net įsivaizduoju, kad jisai tėvą savo iki žais. Oh, nu, come on. Blocking foul? Tai. Jisai stovėjo, žiūrėk, trauma bus. Rinai. Pražanga Janiui Antetokounmpo. Chrisas Paulas išjungė Janį Antetokounmpo. Šiaip tai... Keitimas, žiūrėk. Ką? Traumuotas. Davai iš naujo. Ne. Dabar aš jau tavęs nepaleisiu. Nu, nesąmonė. Chrisas Paulas traumavo Janį Antetokounmpo ir dabar bandysim... Opa!
po rungtynių kalbėjęs, mes kovojame už Džianį. Jo, ar Džianį. Oi, gerai, gerai. Na ir įdomu, kaip bus sutritaškis. Viskas, dabar, dabar va. Tai yra dabar ta akimirka, kai reikia. Tai nėra tas biškai, kur... Ouu, stogidzė. Ir įspūdingas tai Bruko Lopeso ir žaidė, stogas. Ir žaidėjai ir dar komentuoji. Nežinau, kaip tam bus. Čia pasakai. Gal... Jau bėg laiką komentuoti. Ką? Žaidėm. Kažkaip tai. Hey. Mikalis Bridžesas, iš toli dar 3 taškai. Geras aš. Ta prasme, tavo taktika buvo išjungti mano geriausią žaidėją. Nu, Janis, sėdi gali ir negrįžti. Reporteris toj praneš kažką, tai nu, čia žinai, su tokiais veikėjais, tai čia... 22 metų žaidimą, pirmą kartą prie jo prisiliečia, tai savaime suprantama, dar reikės laiko atgauti visus tuos įgūdžius, bet Vytukas tikrai moka gerai žaisti ir tą mums demonstruoja su Bobby Portisu, gražus... Gerą Tomai pas jūs būti, kurgi mes esame pristatyk vietą? Da, mes esam topo centre, ačiū labai topo centrui už topo centrą. Čia turi sekundį, oi, nu alpimas iš tikrųjų. Žiūrėk, vėl nukryto. Kritinėja, bando imituoti pražangą polime, bet reikia sulaukti bent kokio varžovo, kad teisėjai patikėtų tokiu apgaulingu manevru. 10-6, prasileido du taškus Milwaukee. Kas jau darosi? Aš nesu... Tu traumuoji. Kas jau darosi? Ta prasme... Bobis Portisas krenta iš kričio iš kojų ir... Tu gal spaudi kažką? Ne, šalstūna tavo metimu. Jis po kito kritinėjo. Su žavėtas tavo žaidimu ir apakės. Aha, įspūdingai, 12-8. Atėjo, va, pasižiūrėt, kad šitai balsu. Mėgsta tokio įnešti netradicinio vėjo ir čia Jrue Holiday. 10-12, Milwaukee'is ir spėja papokštaut aikštėje, bet... Žiūrėk, krenta, man, čia kaip... Čia spaudė jaubo filme. Kol kas dar nesušvilpė teisėjas tos pražangos polime. Visas pūlas. Gerai, gerai, nieko nebus, nieko nebus, nieko nebus. Double drum. Klausyka, būdu čia abiem galima. Lauk, Sansai, taigi vice čempionai. O Milwaukee čempionai? Dabar pats Jrue Holiday gauna asmeninę pražangą. Ir DeAndre Aytonas stos prie baudų metimo linijos. Labai greitai, galima sakyti, prabėgo pirmasis ketvirtis. Liko 55 sekundės jame ir Phoenix'as pirmauja 13-10. Taip pat ir rezultatyvus pirmasis kelnys. Didelis keitimas Milwaukee Bucks komandoje. Visi 5 žaidėjai pasikeitė. Aytonas dabar prameta baudos metimą ir tai gal... 3 sekundės, 5-8. Fuck. O, davai, vyrai. Tomai, gal negirdėjai klausimo, labai šaunus turnyras, gal kažkas remia jį? Ar niekas? Ar ne topo centras? Remia top sportas. Viskas, kas iš top. Jūsų bičiuliai, jo. Geriausia Enebos reklama, kokia buvo padaryta, yra Vytautas Mikaitis. Aš kaip pamačiau tą reklamą, tai va taip. Ble, tu žaist, nu. Aš tavegi sutriuškinu su tuo. Nukrisk dabar. Vytauto Mikaičio taktika labai sunku nuspėti. Kaip matome... Alpimo bat. Kas tas du prieš du? Vynioji iš čia, pradžia. Va. Prašau labai iš... Viskas gerai. Tikrai iš pasai. Likus 2 sekundėm, taškeliai 17-12. Yra gerbiami, nėra. Išmesti ir visai nedaug trūko Chrisui Middletonui, kad sušvelnintų skirtumą. Dabar 5 taškais Phoenix'o Suns pirmauja prieš Milwaukee Bucks. Labai rezultatyvus pirmasis kelnys ir jeigu tokiais tempais, tai galim pamatyti ir ko gero pačias rezultatyviausias kol kas mūsų šiame turnyre rungtynės. Kaip aš patobulėjęs? Supratau. Na, tiesiog pasimatai, žmonės. Mačą A grupėje dėl pirmos vietos. Priminsiu, kad B grupėje be šių dviejų žaidėjų dar mes matysime Karolį Tiškevičių ir OG version. Nu, tavo o, šansas, mano antras. Man... Taip, komoliuką. Šudaliuką. O, žvėris. Bet grįžo visko vadas, man atrodo, pasveikęs.
neleidžia rezultatyviai užbaigti atakos. Nes Johnsonas labai ryštus. Tvaryta. Apsitas 2 prieš 2. Andrius Šemetas iš toli. Oi, Šarič. Milwaukee Bucks komanda atkovoja kamuolį. Sėkmingai Jay Crowder žaidžia gynyboje ir priverčia. O čia tavo derikas ar topo centro? Topo centro. Geras? Ne, būčiau numetęs suložęs. Aš pirmą kėlinį turėjau be savo lyderio versti. Lūdyš! Ir stogas nuo Bruko Lopeso. Šlumotis, šlumonirvas nelai. O, nėra. Kalis Bridžesas iš toli. Netaiklus metimas. Šansas Milwaukee Bucks komandai. Atsipalaiduok, Tomai. Turi laimėti šitą mačą. Tačiau man. Konatnas labai gražiai pašokdina. Labai gražiai Lopesas. Ir vėl kairę ranką kala kamuolį. Jau ketvirtas dėjimas kairę ranką. Ir antras. Nu, jisai čia dabar lengvai prieš mane kol kas. Aš matai, aš pirmas kelnys turėjau tokių bėdų, labai alkau. Ir ten Jay Crowderis jau laukė perdavimo, bet Milwaukee spėjo pažeisti taisyklės. Krisas Middletonas ant atsarginių suolo sėdi ir... Žiūrėk, vėl keitimas. Tai jis iškirto man Gianni. Krisas Polas iškirto šitą. Kompiuterį nesutiko šio renginio. Polas išjungia Gianni, įsivaizduoja. Asmeninė pražanga jau antroji ir jisai vėl sėda ant atsarginių suolo. Bet reikia pripažinti, kad Vytautas... Čia dabar biškį kaitilėjom, tai tu čia pakomentavai, ne? Opa! One. Nu, įmest, jeigu įmeti, tai taškai. Taisyklės ir Krisas Polas tos mesti dviejų baudos metimų. Nelabai nori su tuo sutikti, Dontė... Matė? DiVincenzo. Taškas. At the line for your sons, Chris Paul, taking two shots. DiVincenzo dar taip pasiklauso Phoenix Suns komandos žaidėjų pasitarimą. Nusiteikęs laimėti šitą turnyrą, kaip sakoma. Kabučių sistemą. Pakėlęs įspūdingai į kitą lygį Phoenix Suns komandą. Gerai, jungiam audimo maudį. Kur Giannis? Va, gynyba, gynyba. Va, davai. NBA čempionatas prasidės jau labai greitai ir prasidės jisai Milwaukee Bucks ir Brooklyn Nets akistata. Irgi nuostabi sezono pradžia. Na, o čia Jrue Holiday. Dėjimu švelnina atsilikimą iki 3 taškų. Krisas Polas netakuoja, bet tikrai galėtų tai daryti. Jay Crowderis, Krisas Middletonas jau nedaro fubo, bet stovi taip... Žia, a tu baigsi savo 2 prieš 2, su modai. Bet sėkmingai, paskutinę akimirką Brukas Lopesas prišoko prie Jay Crowderio ir neleido jau tam jaustis labai laisvai. Dabar perima kamuolį Phoenix Suns komanda, yra proga skubėti į greitą puolimą. Ta ir daro Mikalis. Oh, no. Parūkyk, triulkos. Ir 22-16. Biški, gal bazarą valdy, burnai įsiplauk. Ne. Van. Sutriko, blėt, visai treštuko neatlaiko jaunimas, jopšik, man, parūkyk, blėt, triulikos. Blėt, aš nebežaisiu, blėt, jeigu taip šiekėsim. Na, taip simyku, blėt, trekštoktelė jau vieną, blėt, ir viskas. Nu? Va, ką tu čia? Blėt. Nu, viskas, vyrai, dabar tas yra momentas, blėt. Perlaužimas. Va, oba, baudelė buvo. O, tai baudelė. Dė, čia buvo karštas momentas. Bet, Polas grįžo nuo Milwaukee atsarginių suoliuko. 22-18. Phoenix Suns vis dar pirmauja, bet ta persvara tikrai neleidžia jaustis ramiai aikštės šeimininkams, o Milwaukee dar kišenėje turi kozirinį tūzą. Tai yra Jani Antetokumpo, kuris tikrai pasirodys aikštėje, bent jau antroje rungtynių dalyje. Ir tikėkime tenai... Davai, vyrai. Nu, palaukite, gal paklauso. Tenėlė. Kuriame jisai yra vienas iš geriausių apskritai krepšininkų. Matėme, kad ypač puikiai atrodo Golden State Warriors komanda. Aišku, jinai taip puikiai atrodo, kai jai diriguoja Rytis Višniauskas, ten Klėjus Thompsonas ir Stefas Karis per dvejas pirmas grupės rungtynes išaudė berods 27 tritaškus. Tai vien tik tai tritaškiais buvo surinkta netoli 100 taškų. Rytis Višniauskas dėl pirmos vietos A grupėje kovos su Aurimu Cibulsku. Abu jie pateko į pusfinalį.
O peiną išleidai, tai dabar tau sutiks. Nemažai peino aš pats atsitikinti. Čia yra mano didysis revanšas už tą pažeminimą. Oh my god! Oh shit! Grayson Allen. Kas čia toks, man? Čia yra tavo baudėjas. Tavo skriauda, tavo ašaros, tavo kančia. Yes. Uuuu, nukritau! Pasitin kritinėja visi, na. That's his first personal foul. Fourth team foul. Taip, gan lengva pama išprovokuoti. At the line for Phoenix. Davai, davai, žiūrėk. Jėra, baba. Yra. Žiūrėk. Aba. Vizdės, meistriškai. Aš žaidžiau ant All-Star lygio 2-1 su Filadelfija ir laimėjau sezoną ir play-offus, blėt. Du. Čia yra geras lygis ar ne? Ne, tai lygis geras, bet... Bet ten viską dariau su Benu Simonsu, tiesiog kroviau. Ne, tai aš su... Nu, ten mažiau. Šiaip labai gera taktika, aš daryčiau su Antetokumpa, bet kad sutraumavai pirmą sekundę. Nu. No. Aš gyrašiaus. Polas jį įsirėžė. Į kiaušų. Ir išėjo... Kiaušų, taip spyrėkiau. Tu aš sakau, perkraut viską. Mm-hmm. Spyrė kiaušus, kiaušai išėjo iš. Mm. Galima. Patobulintas tas. Palauk, atsiprašau. Lema, kaip čia dabar mesti, kai... Hop. Skambina man. Gerai, neskubėk dabar. Palaukit truputį. Vienčiaikas. Ar galėsite perskambinti vėliau? Kuriame praėjusiais metais apskritai pataikyti tritaškį buvo labai sudėtinga netgi ant pro lygio. Dabar jų galima šaudyti... O Phoenix'e žemės. O jėzau. Populiarus. Jėzau, tik vieną drebugliuką uždėjau. Eik, ir jau iš karto. Opa, pa, peinas, trys taškai. Triuličką. Pakankamai sudėtinga buvo situacija, bet... Nu ką, nervuojasi? Patsanas. Pats nervuos, tu mane. Nu ką, patsan jo. Atsiklūk, kamulį. Oh my god. Ką? Bauda! Eik. Smetimas, du taškai, kairė ranka. Dieve brangus. O, dieve brangus. Kairė ranka perima kamulį Milwaukee'is ir dar turi galimybę. Ne, nu tomu tai ir beviltiškas. Sušvelninti atsilikimą. Aukšta lyga krepšinis. Aukšta lyga neviltis. Kur? Nu tu kurvasena. Jo metimas netaiklus, viskas. 27-24 tokiu rezultatu po pirmos rungtynių. Pasisekė to. Phoenix'o Suns komanda, vedama Mikalio Bridges'o, pirmauja prieš Milwaukee Bucks, kuri visą, galima sakyti, pirmą pusę žaidė be Janio Antetokounmpo. Ko gero, apie tai dabar ir kalbės Milwaukee Bucks komandos vyriausias treneris Budenholzeris, kad ir pirmajame ketvirtyje, ir antrajame ketvirtyje, pačioje pradžioje, iš rikiuotės iškritus Janio Antetokounmpo, Milwaukee Bucks komandai reikėjo persigrupuoti ir tai jie darė visai sėkmingai. Įdomu, kaip bus antroje rungtynių dalyje. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su Malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Gražiausiai epizodai, pati rungtynių pradžia, Jay Crowderis, 3 taškai, Dante DiVincenzo, irgi puikiai, Mikalis Bridgesas, pataikė ne vieną tolimą metimą, Drew Holiday labai sėkmingai žaidė ir vadovavo Milwaukee puolimui. Devinas Bukeris galbūt ir buvo gerų momentų, bet taip pat buvo ir neįtin vykusių paskubėti metimai. Mikalis Bridgesas 8 taškai, beveik 3 dublis, na vargu, ar taip gali būti, kad čia koksai bugas žaidime. Na, o Milwaukee Bucks komandoje Brukas Lopesas geriausias žaidėjas, pelnęs 4 taškus. Nežinau, paslangvinės rodės prieš minutę. Oi!
Pirmas lankelis. Čia, yra kitas dalykas. Kur Antetokumpo? Kaip aš galiu žaisti? Neatsičiūkina. Oba. Esu oba, kinioji šiandien iškaryti. Opa, kamuliuką. Gerai, polas, ima kamuolius. Kamu. O, strakalas. Raudę. Oba. Aaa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 a
Janis sėdi, o, Janis išeina. Nori pirkti prekį ir pradeda rėkti kažkas, ir tu taip ir išeini. Nenori. Klausykit, Tomai, jeigu taip elgėtės, jūs daugiau čia... Kalis Bridžesas iš toli 3 taškai. Lopesas ir Bridžesas, tie du žaidėjai, kurie tikrai labai stipriai tempia savo komandą. 30-26, Janis Antetokounmpo. Neatsigavęs po traumas. Janis visiškai tuščias. O čia gražu. Tomai nukirsti vanai. Ir nedaug trūko, kad įskri... Kur tu bėgai? Gerai, nustabi gynyba. Kas buvo? Bucks ball. Ir jau vėl Bridžesas su kamoliu. Tauki, taip sėdi, tai atrodo, kad tokį pagruklio, ne? Sėdi ar ne? Nu ne, nu tas toks langvistai vapščiai apatiškas. Tai yra pulsas pas tavi šis. Yra. Ir buvo ten koks kontaktas į varžovo alkūnę, bet aišku, vienu metu nupūstas ir kamolys, tai išvelgti kažkokį taisyklių pažeidimą, na, ko gero buvo labai sudėtinga ir galbūt to pažeidimo net nebuvo. Čia Jrue Holiday toksai irgi kairė ranka, vėl labai kairė ranka žaidžia Vytautas Mikaitis. O tai, parūkom, triulkis. Procentas, Kalis Bridžesas, dar 3 taškai, 33-28 ir jau gal 14 taškų yra pelnęs Bridžesas, tai nebejotinas. Reiktų negau! Jrue Holiday taip pat taikliai 3 taškai labai svarbioje akimirkoje. Milwaukee's neleidžia varžovams atitrūkti 33-31. Chrisas Paulas. Pastebimas kol kas tik tai skirstydamas kamuolius, nors galėtų imtis ir pats iniciatyvos. Štai dabar tai daro ir gauna stogą. Oli! Ne! Oli, koks mažas tas. Gerai. Na, buvo labai svarbi akimirka ir tokia. Nu tu jo, paimu! Yes! Jie nepasinaudojo ir dabar gauna 3 taškį jau po kelių sekundžių į savo krepšį. Sveiki, aš to centro vadybininkė tiesiog norėjau paprašyti, jeigu dar bent kartą. Kol kas ieško savojo žaidimo, Janis neįtin sėkmingai. Ir tu aš turėjau įmesti ir tu turėjai viskas. Aš norėjau pasakyti, kas čia vyksta. Nu ateik, ant manęs, ateik. Nu? Iš tikrųjų, anksčiau kai būdavo, tai tikrai kultūringesnė buvo. 36-33 minutės per traukėlės, prašo Phoenix Suns komanda. Na, tas epizodas tikrai gali įkvėpti Janį Antetokounmpo prisikelti šiose rungtynėse ir imtis daugiau iniciatyvos sėkmingai atakuojant Milwaukee Bucks atakose. Ką turim? 3 taškeliai, blemba, turėjo būti plus 10 tikrai. Ragina jį tai daryti ir komandos draugai. Sveiki, Tomai, čia topo centro įgaliotinė. Norėtumės stabdyti šitą farsą. Einas. Ir vėl stogas įspūdingas. Brukas Lopesas tiesiog neįveikiama siena gynyboje Milwaukee Bucks komandoje. Čia nuo emocijų man tai būna kartu. Mes iš tų nemesim, aš iki nevėjau. Jau patys plaukai jį stoguoja. Bet tu pradėjai, žiūrėk, pradėjai biški žaist, ką čiuvakas, čiuvačiokas. Ir praranda kamuolį, Phoenix Suns komanda nerado sprendimų puolime ir čia. Tomai, viskas gerai, bet pagal mūsų parduotuvės politiką. Kai kuriems veikėjams į parduotuvę uždarytas kelias visam laikui. Kol esam gyvi, kol... Va. Dar vienas stogas. Milwaukee Bucks komanda tikrai žaidžia labai, labai sėkmingai gynyboje ir...
Mes. O, blėt, nemačiau laiko. Ko nesakėjai, slapukai? Tai sakiau, mes. Ko nesakėjai, slapukai? Slapukauja? Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su Malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Įspūdingas stogas, pridalino stogų tikrai labai daug, kokius 6 ar 7. Alenas irgi gerai įsitraukė į Milwaukee Bucks komandą, šis naujokas šiame sezone Milwaukee ekipoje. Ir ketvirtasis kelinys. Viskas. Visai netrukus paaiškės, kas tampa šių rungtynių nugalėtojų. Čia labai geras perdavimas per visą aikštę ir pakankamai sudėtingas metimas, bet įrideno kamuolį. Assist at the game jau vėl. Apdovanojimai titulai. Tai buvo geresnė, nebus. Tas. Čia tas. Eik, nesąmonė. O, papa. Intrigėlė, ką? Nu. Sėkmingų žaidimo epizodų, bet reikia pagirti ir Jani Antetokumpo, kuris atliko rezultatyvų perdavimą komandos draugui. Jeigu pažastis neskustas, tai kaip pautai? Lema, tu po to prieš to mažaisi? Jeigu praloš, tai įsivaizduoju, koks bus išsibalansavęs. Didžiausia persvara. Ten Devinas Bukeris, laisvutėlis prie tritaškio linijos ir siunčia sėkmingai kamuolį į varžovų krepšį. Jūs primėtė trajakų šiandien, belinkė. Ak, tu manęs niekad rimtai nevertinai, ne? Čia dar mes trajakų. O žiūrėk tau, jeigu jis nuki va tokį tuo įkalsiu. Milwaukee Bucks komandai. Vėl tas. Nesiryšta atakuoti gaulėmis. Iš toli Cameronas Johnsonas. Teisėjas, žiūrėk, ką jis daro. Teisėjas. Čenzo, sėkmingai žaidžia gynyboje. What? Tau į snukį vieną kaip. Galio Bridgeso taikiklis šiek tiek nusimušęs antroje rungtynių dalyje. O čia. Aha. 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 Atakumpas jį gali. Kažkoks naunėjimas. Bridgeso ori gali ir laimė. Perdėjimas DeAndre Aytonui. Aytonas galėjo atakuoti, nesiryžo. Ir gauna dar vieną stogą DeAndre Aytonas. Kaip ir daugybė kitų. San žaidėjų, o čia gražus derinys, graži kombinacija, kuris pamatė. Nu, jau pradėjom gerbti Danijos krepšinį. Dar tu čia pirštis, tai va, o, fainai? Tai ką man daryti per žaidimą? Gerai, tavo švelnus tavo tokie pirščiukai. Darbo nematėt. Na. Baudų metimus ir taip padidins Phoenix'o Suns komandos persvarą. Nu ką? Įsdėt, žinok, degam. Ir kol kas galbūt netgi įtemčiausios apskritai mūsų šiame turnyre NBA 2K22 pradžia. Aš 2 metus treniravausi, dirbau, stengiausi. Ir štai mano triumfo diena, kaip sakoma, ateina. Bet buvo geras gerbėmi televizijos žiūrovai. Mūsų eteryje karaliaus ir futbolo žaidimas. O čia Devinas Bukeris, trečias. Triulička, piu, piu, piu. Gerai, visada padeda, kaip išimt pasitaisai. Gaila, žiūrovai nemato Tiškevičiaus dabar. Mordos. Išbalusios, perbalusios. O! Bus ir jisai sustabdy... Gerai. Lėt, išsimetam vyrai. Tai ką, Tomai, sveikinu su pergaliais. Ačiū. Pilnus pasimu. Šaunuolis, Tomai, iš tikrųjų džiaugiamės jūsų žaidimu. Viskas, Tomai, tai laimėjimas. Nu, ačiū labai, dėkui. O jau, kad Tiškevičius serga už Mikaitį, Jėzus Marija. Čia nėra šansų.
Jau tik tai jau. Aha. Yra tiesiog... Takuoja iš toli. Nusimušė jo taikiklis. Prisvaidė tų tritaškių tikrai nemažai ir dabar jau pataikyti nepavyksta jam. Galbūt visai vertėtų pagalvoti ir keitimą. Middletono tolimas metimas. 3 taškai. 47-46. Kokia atkarpa? Čia bus smūgis. Daug serbiškos pat. Čia bus smūgis. Thomas is a very good player. I respect him. I respect Thomas basketball. He's a champion. He's a leader. Thomas? Tu esi gerai, ką vyrai darom? Per bukerį. Aš tai galvoju, kad čia... O, žiūrėt, net ramina. Sako, viskas ramiai, ramiai. Nepanikuoja. Galėtų kaip purkis tai. Vyrai! Reikia džiavalai. Šiandien mes pralaimės. Džiavalai, eik. Bet, prieš pralaimėdami mes turim užkurti ką? Pirti. Užkursim to. Duodu 100%, kad mes pralaimės. Bet prieš pralaimėdami. Turim užkurti pragarą, ar kažką ten tokį kūrės. Abiejų komandų starto penketai aikštėje. Nu. Ne, šiaip trenerį dar tikrai galvojam, kad... Geresnė. Skubai greitą polimą ir... Jay Crowderis apsigynė nuo Jew Holiday atakos. Cirkas be pinigų. Da. Gavus hebra, antrą... Hebra, nu gavus antrą šansą Milwaukee Bucks komandai. 49-46 Milwaukee'is turi didžiausią kol kas savo persvarą šiose rungtynėse. Trimis taškais pirmauja svečiai. Ajetono. Labai svarbus metimas. Devinas Bukeris randa laisvą po krepšiu. Andrei Aitona ir švelnina atsilikimą iki minimumo. Vienas taškas. 49-48. Ir Vytautas Mikaitis. Du taškai. Jau vos paeina, keiskit jau jūs jį. Jisai du kelnius nežaidė. 14 akių. Jeigu neklistu, visus tuos 14, arba bent jau nebijotinai didžiąją šių taškų dalį, jisai pelnė antroje rungtynių dalyje. Žinau. Ir aišku, kad viską suvertė iš po krepšio. 30 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Trimis taškais pirmauja Milwaukee'is. Jay Crowderis. Du taškai. 51-50 būdėjo ten prie tritaškio linijos. Ir Devinas Bukeris. Nu ką? Pažanga. Reikėjo jos. Tai nereikėjo. 51-50. Oi, labai gerai. Žiūrėk, kaip gavosi. Mes šiek tiek sėdėjom, kad palikom tai, ko tau reikėjo. Taip? Nu, ir Janis dabar mes baudas. Ir dar atsipa. Labai įdomu, kaip su įtampa susitvarkys šis krepšininkas, kuriam baudų metimai yra visai neprastas iššūkis. Bet dabar pasitikėjimo gali suteikti Vytauto Mikaičio tvirta ranka. Yra 52-50. O va dabar paspausiu, žiūrėk. Paspaudžiu. Op. Aha. Taiklus baudos metimas. 53-50. Phoenix'o Suns. Reikia tritaškio, reikia lyginti rezultatą. Devinas Bukeris. Bridgesas, Krisas Polas. 15 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Mas laiko marinavimas langvinis. Pražanga Jew Holiday ir galbūt nebuvo, tai visai neprastas sprendimas. Progos. Yra kam pataikyti tritaškį tikrai Phoenix'o Suns komandoje. 13 sekundžių, Devinas Bukeris su kamoliu. Bando daryti derinį Sansai. Ten laisvutėlis Bridgesas atakuoja, bet prie jo prišoka Kristas Middletonas ir uždengia net 80%. Jay Crowderis pažeidžia taisyklės ir Janis gali padėti tašką šiose rungtynėse. Šiaip ko gero taškas jau tas ir yra padėtas per pusantros sekundės. Na, galbūt ir būtų įmanoma pataikyti tritaškį, jeigu tik tai Janis... Tomai, ar tavo akise suspindo ašarą? Nu, bent jau buvau pasveikintas su pergale. Atsilikinėjo
laimėjo 6 taškais 46-40. Tada Janis Antetokounmpo ėmėsi iniciatyvos ir per 40 sekundžių Milwaukee persvėrė rezultatą 47-46. Taip, 53-50. Bravo Vytautui Mikaičiui, patenkinti Milwaukee žaidėjai, užsivedę ateini čia, šaukia jie. Na kągi, Phoenix'as irgi kovojo 50 taškų, visai neblogai, bet NBA čempionai suvertė trimis daugiau. Tai buvo pirmosios B grupės rungtynės. Sveikinam Vytautą Mikaitį, iškovojus pergalę. B grupėje kovos tik tai prasideda. Bet po trijų dienų mes persikelsime į A grupę, kurioje bus kovojama dėl pirmos vietos. Ten Rytis Vyšniauskas žais su laidos abi dešinės vedėjų Aurimu Cibulsku dėl pirmos vietos grupėje. Ir Janis Antetokounmpo 16 taškų, 3 atkovoti kamuoliai, 2 blokai, nebejotinai. Visą tai jisai padarė per 2 paskutinius kėlinius antroje rungtynių dalyje. Bravo jam, bravo Vytautui Mikaičiui. Janis ko gero tai ir paminėjo, kad Vytautas yra šaunuolis, pademonstravo tikrai tikrą kovotojo charakterį antroje dalyje. Ir Janis skelbiamas šių rungtynių geriausių žaidėjų. Gražiausi momentai, mes su jumis atsisveikinam, susitiksime po 3 dienų. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su Malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai.